visada, nes esam po visos savaitės labai gražios, turiningos, etnokultūriškos, smagios, linksmos stovyklos, koks kraštas, toks ir raštas. Ir šiandien yra mūsų baigiamoji diena, tai yra senųjų amatų šventė čia Dirvonėnuose. Viso ko esmė yra tradicija, pačia geriausia prasme, išsaugoti, branginti, puoselėti tai, kas yra savita, tai, kas yra vertinga ir tai, kas yra brangu. Ir šventė 18-ąjį kartą, bet aš noriu priminti, kodėl jinai būtent čia yra organizuojama. 2000-aisiais metais čia Raudėnų seninijoje, Raudėnuose ir Dirvonėnuose vyko didžiulė kraštotyros ekspedicija, respublikinė ekspedicija, kurios metu buvo nustatyta, kad būtent Dirvonėnų kraštas buvo visais laikais be galo turtingas amatininkų, kalvių, pinėjų ir įvairių kitų to meto tradicinių verslų. Kūrėjų. Ir gimė idėja organizuoti stovyklą, atgaivinti verslumo idėją ir štai iki pačių metų ir šventė, ir stovykla gyvuoja ir jau dabar dalyvauja vaikai, kurie tada dar net gimė nebuvo. Jie mokosi liaudiško dainavimo, tarmiško kalbėjimo, folklorinio šokio ir įvairiausių amatų, karpinių, vilnos vėlimo, molio dirbinių, juostelių rišimo ir įvairiausių kitų dalykų. Ir jeigu dar atvykstant vaikui į stovyklą, jam gali atrodyti, kad tai nepatinka, kad tai neįdomu, kad tai svetima, tai išvažiuoja tikrai su kitom mintim. Todėl, kad tai nėra mokoma prikišamai, priverstinai. Jie dalyvauja įvairiausiose ir jiems šiai dienai socializacinėse veiklose, žaidimuose, susipažinimo, socializacijos, kūrybiškumo. Juos moko vyresnieji vadovai, kurie jau užaugę šitoj mokyklai. Tai vat kartu bendrai visą ką ir perima. Ir tai, kas atrodo lyg ir sena, ir tai, kas labai inovatyvu. Todėl taip patinka. Kaip matote, ant stalo čia pridėta, išeksponavom čia, mes vadiname taip ne prekybą, ką, bet mes į tokią išvažiuojamąją parodėlę padarom šventės dalyviam, kad apžiūrėtų, apčiupinėtų, o jeigu kas jau patiktų, gali ir įsigytų. Tam podžių karaliaus karūną iškovoti yra lengva, bet ją išlaikyti yra šiais laikais sunkoka, kai aplinkui yra daug irgi augančių naujų jaunų meistrų, reikia, kaip sakant, jau suktis. Na ir kažką tai naujo įnešam, biškį tobulinam kažką tai ir atsižvelgiam labai į lankytojų nuomonės, pasiūlymus, viską bandom priderinti, nors jį neužmirštam savo to senojo liaudiškumo. Kitas iki pasiūlo labai įdomių naujovių. Kas, pavyzdžiui, jeigu kas liečia asočius. Dabar asočių biškį jau nebe tiek žmonės nori, nes nebeturi kur jų tiesiogiai panaudoti. Dabar tik tais gal dekoratyvinė įviršių. Tai prašau, kitas iki padarykite asočius su dangčiu. Nu, aš esu įpratęs asočius be dangčių daryti, man biškį taip savyje pergalvoju, pamastau, kaip čia koks tas bus dizainas, kas čia naujo gausis, kaip yra, kaip tada reikia pakeisti kokį dekorą ar ką nors ant to asočio, kad žodžiu, nebūtų kokia nors nevykusiai neišeitų. Paprašiau visų moterų, kurių mamos močiutės iškeliavo Napilin, kad visas karas atiduotų man ir galvoju, kiek ilgiau galėsim išlaikyti jas parodyti vaikam, anukam, nes dabar iš tikrųjų mažai kas ryši skaras. Kodėl būtent skarelės? O ką paimti iš močiučių, kurias aš iš tikrųjų galvoju, jis net eilėrašys parašys, kai sėdi bažnyčiai ir žiūri iš galą. Kokių skarų? Aš kai maža būdavau, einu žiūrėdavau iš galą. Kokias gražias skarelės, kiek tų galvelių su tom skarelėm. Man labai, va tai nuo vaikystės. Kuri jums skarelė pati mieliausia? Aišku, ką mieliausia yra mamos skarus. Mano mamos skarus, mano močiutės skarus yra ir mano krikšto mamos skarus ir čia kaimo visų moterų. Dar galbūt kokių dviejų, trijų moterų, kurios yra ir gyvos, katros man tikrai atidavė, sakė, paimk ir turėk. Ir ką reiškia skarelė kaime, na, moteris ryšinti skarelę?
tai buvo kažkoks, na, atributas, ar tai buvo patogus daiktas, ar tai buvo grožio daiktas? Ir darbe visą laiką, prieš kiek metų, ir bažnyčioj, ir šventėj, ir daugiausiai, ir jaunos moteris, jeigu pažiūrėsim senovinės nuotraukas, visos ryšėjo skaras. Skara buvo papuošalas, juk į bažnyčią eidavo su gražiausia skarelė. Į bažnyčią, aišku, jūs tais laikais, prieš kokį, sakykime, 40 metų labai buvo madinga, kad biškiai iš Amerikos atsiusdavo šitų skarų. Ir šitos vaskaros iš Amerikos tokiam rožėm, tokias ryškios, tokias su blizgučiais, jos visas yra atkeliavusi iš Amerikos anais laikais prieš 50 metų. Ir jos buvo pačios ypatingos laikomas. Aš turiu vieną skarelį, kurį net neplauta 50 metų, dėl to, kad negalėjai plauti, nes ant turėjai būti padėta. Gražiai, į tik ištraukį Velykom arba Kalėdom užsiriši ir vėl padėti. Tokiu turiu skarą. Jau aš žiūriu biškį atein, toks pasirišti po kaklų šalikėliai. Jau atein, bet toks buvo tarps, kad iš tikrųjų nieks nebevertina jų. Aš tiesiog nežinau, pasikeitė gal laikai. Ta šventė turi tikrai istoriją. Kai aš pradėjau dirbti seniūnų prieš 16 metų, pas mus vyko kraštotyros ekspedicija mokslininkų, kurie tyrinėjo gyvenimą mūsų seniūnijos ir nustatė, kad labai daug šiame krašte buvo amatininkų. Ir labai buvo aktyvios mūsų kaimo moterėlės, moterų klubas Pasaga yra, kultūros darbuotojai, kurie pradėjo mąstyti, kad kažkaip reikia įamžinti tuos amatininkus ir padaryti kažkokią šventę. Ir ta pirmoji šventė vyko prieš 18 metų ir ačiū Dievui, labai tęsiasi ta tradicija ir kaimo gyventojai labai prisirišę yra prie šios šventės. Atvyksta iš kitur, ne tik, matosi ir kuršieniečių nemažai, ne vien šio kaimo. Viskas patinka, negalima įžeisti, ką nors visų nesuminėsi, jūs puikiai matote. Į ką akis labiausiai krypsta, vat, vyriškių? Tai ko gera, gal į medžiotojų trofėjus šiemet tokių įspūdingų pasikabinę ir daug įvairių rankdarbių ir mūsų meno meistrai dalyvauja. Aukurė ugnelė jau dega, o dabar kviečiame visus į Dirvonėnų miestelio centrą.